tai va, vaikštinėjame su Frieja, dabar pasivaikščioti. Buvome nuėję iki tokios vietos, kur daugiau šuniukų susirenka. Tai toks stadionas prie mokyklų. Ir sutikome prancūzų buldogą, tai jo labai ilgai bėgioja, gal kokį 15 minučių. Labai smagiai, po pelkės, po visur. Dabar einame namo, visi šlapi. Frieja! Frieja! Eisime namo. Šiandien turėsiu dar vieną įdomų dalyką, tai man padarysiu šukuoseną. Tiesiog ieško vienas seminaras modeliukų ir pasisiūliau. Tai va, žiūrėsiu, kokią šukuoseną man padarys, būtinai jums pranešiu. Sveiki dar kartą, taigi jau skubu į seminarą, kur darys man plaukus, sutvarkys. Dalyvausiu kaip modeliukas. Tai va, dabar jau yra 35 po 4, turiu būti 5. Ir taip nežinau ten, kur eiti, bet tikiuosi suspėsiu. Tai va, reikės gal biškį pabėgėti. Labai nuostabus oras šiandien. Tikras ruduo. Tai gražu. Seminaras, kuriame buvau kaip modelis. Tai štai kokią šukuoseną padarėm. Nežinau. Ar matosi? Tai va, buvo tikrai įdomi patirtis. Ėjau 2 dienas iš eilės. Tai labai smagiai. Pirmą dieną padarė purės garbanas, kurią įsidėjau nuotraukai Facebook'ai, jeigu matėte. O šią dieną darė retro stilių. Tai va. Pakomentuokite, ar jums patiko šukuosina, jeigu taip, tai būtinai žiūrėkite pasižiūrėti į šios mokyklos puslapį, galbūt jūs sudomins ir mokytis ten, nes tikrai atrodo labai pozityvus ir įdomus darbas, tikrai manau, kad daugam patiktų. Tai va, jeigu patiko, paspauskite like ir subscribe. Iki greito, myliu, bučiuoju ir iki.